atsigręžkit, viskai sustokit nuo to viso skubėjimo. Nelėkit, užjauskit vienas kitą, gerą žodį pasakykit. Kantrybės ir turėt kada gana. Kantrybės. Kad neišpuiktų, kad tikrai, kad mylėtų darbą, mylėtų savus, visus žmonės mylėtų. Visiems sveikatos, tegul visi galvoja, dirba ir viskas bus gerai. Būti sąžiningu, sąžiningu savo darbe. Ir visą savo jėgą, visą meilę skirti Lietuvai. Jeigu Lietuva bus pati Lietuva laiminga, ar laimingoj žemėj, ir mes būsim laimingi. Aš jaunam žmogui linkėčiau visų geriausių, svarbiausia, kad būtų teisingi ir sąžiningi. Kada žmogus teisingas ir sąžiningas, ir gyvenimas kitaip sekasi. Šitą labiausiai palinkėčiau.